Tai viskas gerai, žinok, aš dirbu, bandau dirbti. Bet aš dirbu jau realiai nuo 9, o dabar yra lygiai 100 ir išvežiau tik vieną užsakymą. Ką tas reiškia? Reiškia šį bei tą, kad visi linksmumai baigės tada, kada užsakymai nekrenta. Esu pravažiavęs 10 kilų ir to pačiu esu sudeginęs baterijos 10%. Tai liko 90% baterijos ir išvežiau vieną užsakymą už 4,50 €. Ne stebuklai, ne piragai. Ir yra dar kita medalio pusė, tokia dar linksmesnė, kad šiandien laukia yra ne ką šilčiau nei kad vakar, kad buvo, o tikėjaus, kad tai bus. Kadangi vakar gan stipriai sušalau, tai galvoju, šiandien aš pabūsiu protingesnis. Tai galvoju, pasimausiu po apačią golfą. Aš pasimoviau golfą, bet žiūriu, kad man vis tiek yra šalta. O, toks vėjas. Nelabai gerai toks vėjas tiek ekonomikai, tiek pačiam čia sėdėti per tokius vėjus. Ir taip čia pučia. Žodžiu, biški liūdesėlis, nes nėra veiksmas. Ir yra šalta. Kodėl negali būti taip šilta, kaip buvo čia kažkada? Kodėl būtent dabar, kai gavau tą mocą, turi prasidėti čia uraganai visokie? Bet tą savaitėlę galėčiau normaliai išsivežti ir pasidžiaugti. Neleidžia niekas. Nu, taip reikia važiuoti iš vis, kiaurai pučia čia. Tai jau dabar supratau, žodžiu, rytoj jau žiūrėsiu striukę iš kažkur išsitraukti. Kaip tą kamerą reikės prisitvirtinti, nežinau. Neblogas Lexusas. Patiktų. Patiktų greičiausiai ir manai, tavo mamai, tavo tėčiui, da kam nors. Tik greičiausiai, kad ne tavo broliui, ne tavo sesiai ir ne tavo draugiai. Tavo broliui, tavo sesiai ir šiaip tavo draugeliam greičiausiai patiktų koks bembas Mersas Audi. O aš, kadangi jau esu vyresnio amžiaus žmogus, man patinka Lexusai. Aš žinok žiūriu ir man atrodo tas žmogus ir užsidėjęs ant galinio lango, ar čia kažkokį pašildytoją, ar ten jis ir kamerą susistatęs tiek į priekį, tiek į galą. Ant galinio stiklo irgi toks kaip registratorius. Tai žinai, kiek saugiai žmogus važinėjęs. Noriu pasidžiaugti su tavim. Saulė lenda lauk. Tu net neįsivaizduoji, kaip jos labai reikia čia šiandien. Tiesiog laukia yra toks vėjas, kad, nežinau, baisu, kad net tas mocas nenuvirstų. O šiaip kai kuprinė yra ant nugaros yra žiauriai patogiai. Rankos abidvi laisvos realiai, jau pasižiūrėjau koks butas. Ok. Jo, su kuprinė šiaip žiauriai patogiai.
Sakau, atvarai, nulipi nuo moco tiesiai ir naini realiai. Sveiki. Šo. Visa. Staigiai pristatymas padarytas. Vienu metu man ta kamera biškių buvo tokia pasisukus. Žiūriu, kad nebuvo gerai įsistačius. Nu, kaip nors reikia nepražaist. Iš minusų kas yra tai, kad kai noriu atrakinti telefoną, braukiu atrakinti ir man prašo Face ID pastoviai. Ir kadangi aš esu su šalmu, jis niekad neatrakina man ir iš karto. Ir gaunas, kai jis tipo net pažįsta mano veidą ir tada prašo passcode'ą įvesti. Tai erzina, arba kai važiuoja reikia paspausti kažką, ar dar kažką. Pastoviai turi vesti savo koduką. Bandžiau išjungti ir tą ir pasirodo iPhone'as neleidžia padaryti to. Gali pasilikti bent vieną arba tą Face ID arba passcode'as turi būti. Nu, žodžiu. Tai prisiminiau vieną svarbų dalyką, kad šiandien 11:30 man reikia į kirpyklą. Tai o dabar yra 10:03. Jokauju, žinojau, kad man reikia tą kirpyklą, tai kažin, aš galėsiu ten su to mocu įvažiuoti į vidų. Kur man jį reikės ten pasilikti? Ten šalygiu, kur nors Palangais gal. Viskas good. Silpnai, šiaip 2 užsakymai išvežti ir to pažiūrėsim, ką aš turiu. Tai 10 eurų 35 centai. Rodo, kad nuvažiavau tipo 11,5 kilo melas. Kiek nuvažiavom iš tikrųjų? Iš tikrųjų esam nuvažiavę 19 kilų beveik. Tai kaip čia taip meluojat jūs man, a? Meluojat man ir visiems kitiem likusiems žiūrovam. Nu, šiaip sunkiai pasikroviau, 2 maišai buvo, vieną ant kito dairiai ten suštabiliavau pas savęs į kuprinę. Jeigu taip ant kupros reikėtų pastoviai čia tampyti, tai nežinau. Su mašina paprasčiau tokius dalykus daryti. O saulė, saulė, kur tu išėjai, mano paprastas pasaulis nesupras, mano paprastas pasaulis nesupras. Kaip praras. Mano saulė, mano rytas, spinduliai, mano paprastas. Belė kaip reik saulės, belė kaip, nes man žiauriai šalta. Žiauriausiai. Oh my god. Ilgai reikia nebedurniuot, varyt reikia į tą kirpyklą. Ką tik po kirpyklos ir kaip yra gerai apsikirpti. Bet tai pažiūrėk, aš atrodau pensas su to golfu. Varau su to golfu ir iš tikrųjų jisai nelabai čia ką tai padeda. Nu gal dabar jau bus biškė taip. Nebebus žiauraus to vėjo. Varom pažiūrėsim. Gavau 2 užsakymą. Pirmas yra iš Rimi Luizės. Heidekrug. O, ten visokie tokie dalykėliai.
sausainiukai ir taip toliau, torteliai. Tai tą paimsim, po to reikės varyti į Kurėną. O po to vienas atidavimas kažkur ten prie Akropolio, o kitas į Simonaitytės gatvę, tai čia realiai vos ne per visą miestą man reikės pervažiuoti. Nerimauju, nes pas manęs batarkės tik 60% tėra. Nu žodžiu. Okay. Paėmiau ką tik tą Kurėną, tai dabar esu pasikrovęs dvigubą užsakymą. Ir žodžiu, pirmas atidavimas į Taikos 28 kardiolitą. Pirmas aukštas registratūra. O po to į Simonaitytės gatvę. Nu, čia bus reikaliukų. Iki ten davažiuoti batarkės turiu 60%. Tai pažiūrėsim, bet aš gavau 6 eurus užsakymą ir kiek man beliks batarkės po šito dvigubo. Kaip kratosi per čia važiuojant. Per visas tas tokias dangas, kur yra akmenuotas, žiauriai kratosi. O čia seniukai priekyje važiuoja, o smirda jiems iš tos mašinos, o siaubia, o viešpatie, o švenčiausiasis. Seniukai ramiai dėdami miestą atvažiavę. Šiaip toks švarus tas jų Citroenas. Oh shit. Užgeso seniukai. Oh, what the fuck. Nu, kaip nors. O, stenėjai seniuks. Bet tai šiaip koks gyvas tas Citroenas, jau vis toks ledinis. Nėra prie ko prisiklysti. Nu, kit seniuk šitais parkuojas. Okei. Kardiolita LT. O! Blemba su tais orais čia nesuprasi, tai šilta, tai šalta, tai normaliai, tai be proto šalta, tai dar kažkaip. Ką tik atidaviau į tą kardiolitos kliniką. Ir liko 56%. Plius dar liko atiduoti į Simonaitytės gatvę, kur liko važiuoti 4,7 kilo. Tai... ten atiduodu ir jeigu man grįžti iki kokių namų, į kitą Klaipėdos galą, čia jau reikėtų važiuoti ir ten nieko nebežaist. Ką nereikėtų parsisukti nuo to tavario. To iššoksim į žiedą. Šiaip liko 51% batarkės, o iki kliento 1,9 km. Tai žiūrėk, 5% nuvažiuota baterijos 37 km rodo. Vėl tas pats, vakar buvo geresnis rezultatas. Nu, važiuok. Važiuojam. Tas seniuks priekį šiaip žiauriai lėtai juda. Neskuba jisai matos niekur iš tikrųjų. Užkišai gaidį.
Gaidys taksiuoras. Užkišo mane. Šiaip jo, kas liečia to važiavimu su motocikliuku, jis yra plonas, jis yra toks mažesnis, neišsiskiriantis. Žmonės neatkreipia dėmesį iš tikrųjų. Turi žiauriai atsargiai važiuoti. Vis laik tiesiog turi jausti, kad tavęs gali tiesiog nepamatyti. Ir labai dažnai tavęs ir nepamato. Kokia čia vėliava, Karibų piratai. Oi, nu saugos. Nu, gal biški iš tikrųjų laukia oras jau šiltesnis, tai nevėr gal taip žiauriai čia važinėtis. Net ryte tai, žinok, buvo žiauriai šalta. Nu, ir kokį čia tą laiptinį reikia dabar. Aukštas. Man tie seni liftai, jau esu sakęs, yra patys geriausi. Staigiai paspaudė mygtuką kažkur. Aiškus, garsų čia yra visokių. To atiduosim. Labą dieną. Taip. Prašau. Visą. Sveiki. Нет, сюда не надо. Хер надо. Aš nesuprantu rusiškai, žinokit, Lietuva čia. Jo. Nu va, liko 48 procentai. Išvežiau 6 eurus 30, ar kiek ten buvo? Neįkrito dar tie pinigėliai. Siaubė. Buvau grįžęs papietaut ir apkeičiau iškart baterijas, nes buvo likę tik 30 procentų jos. Nu, net ne 30, 28 kažkur plus minus. Ir jeigu matot, tripas yra 49 kilai nuvažiuota. Aiškus, dabar 100 procentų čia yra baterijos. Bet, nu, maks būčiau čia gal nuvažiavęs kokį, nežinau, 60, 70, jau sunkiai galbūt šiandien. Laukia oras. Vėjas, tai nežinau, nu, maksimalus, kai žinai, ar žiemą mes tokį čia turėjom. Nu, buvo jo, bet jau maksimaliai. Kas liečia vasarą, tai kaip šiandien vėjuota, nu, nebuvo niekad. Aš važiuojam 50, manim tiesiog gulda vėjas ant šono su to motociklu. O aš dabar čia įsižiūrėjau. Ten voriukas gyvena. Tegul būna tas voriukas, nemaiš man. Svarbiausia, kai jis man netrukdytų, kai reikia stabdyti. Ką žinau, lekiam, pažiūrėsim, nesu pasijungęs tą appsą šiaip apie eurus, čia nėra ką kalbėti, čia yra absoliut visiška tragedija. 22 eurai šiam 7 centai. Nėra kritimo, nėra eurų, tai, nu, ne 22 šiam 7, atsiprašau, 26. Ką žinau. Linksma viskas tol, kol yra užsakymų, kai nebėra užsakymų, visi linksmumai pasibaigia. Tai
Varau, pabandysiu dar kažką pravežti, žiūrėsiu, kaip šitas vėjas iš tikrųjų jau atsibodo tas vėjas. Jeigu čia taip ir toliau draskys čia pūs mane ant šono, tai greičiausiai, kad pasidėsim tą mocą ir važiuosiu dabar dienos su mašina ir tiesiog sulauksiu rytaus, nes bent jau rytoj pranašauju šiltą, gražią dieną be jokių nesąmonių. Tai žiūrėsim. Tai grįžtant prie eurų, 26 eurai. Nupietavau valandą grįžęs ir kirpaus valandą. Tai realiai dabar būtų yra 3, tai būtų 1 valandą ir turėti 30. Taip pat kaip ir su mašina realiai. Kai būčiau dirbęs, nieko gero. Tiesiog galim kol kas prieiti prie tokios išvados, aišku, dirbam tik 2 dieną, bet kai nėra užsakymų, nepadės tau niekas. Nei dviratis, nei vienaratis, nei suronas, nei talaris, nei dar kažkas. Turi būti užsakymų. Jeigu jų nėra, tai nėra jų kaip ir išsivežti. Vakar krito tai iš tikrųjų kosmiškai gerai, tai iškart ir jautės rezultatas. O dabar biški kitokia tema jau. Ką, žinau, lekiam, važiuojam ir bent jau kažkokį ratą prasuksiu ir pažiūrėsim, kaip tas oras, jeigu jis mane užknis, tai ir užteks čia man šiandien jau per save lipti. Žodžiu, sėdi mašina jau. Prasukau šitą vieną ratą, pravažiavau. Nieks nekrito. Pirmas dalykas, o antras, tai vėjas toliau taip pat guldant šono, tai ten įsikabindus laikyti tą vairą, nu ne šiandien. Sakykim, pirmieji rimtieji minusai išlindo jau, kas liečia dirbti su elektriniais motociklais. Ką žinau, gal kaip tik nereikia čia per daug liūdėti, gal kaip tik gerai, kad išlindo va tokie bairiai ir dabar, pavyzdžiui, sužinai, kad, pavyzdžiui, vėjas, lietus ir taip toliau. Ok, žinosim. Ką žinau, varau su mašina, biškį pasidarbuosiu, kažką bandysiu čia surinkti, nes valandų daug, eurų iš vis nieko nėra. Tai blogą dieną. Bet tai kaip čia yra, pavyzdžiui, jūs pastebėjot, kad vieną dieną tu gali surinkti 100 eurų atsipūtęs, kitą dieną, ta prasme, net 5 eurų. Ta prasme, 5 eurų reikia čia, nežinau, keliais varyti, kad surinktum. Nu, aš nepagaunu tos sistemos biški, nu, kuom skirias vakar nuo šiandien. Nežinau, nei savaitgalis, nei dar kažkas. Tiesiog, va tai būna ir viskas. Nežinau. Galvoju gal pafilmuoti kažką kaip su Lexusu čia darbuojas toliau, bet jaučiu jums atsibodau čia žiūrėti su to Lexusu kaip vežu, tai gal tiesiog reikėtų taip ir užbaigti jau šiandien viską, nežinau. Nu, pažiūrėsim. Ta prasme, čia tai geras bairis. Indusai, karočią. Viens čia pjauna indusėlis, karočią. Žuolės, karočią. Aidens nupučia dabar anas. Oi, tu savo, geras. O ne, mums jau ir žuolės pjauna, tai žiūrėk. Jisai ramiai su trimeriu čia atėjo apipjuovė, žinai. Nu tai ką, greitai visi tie mūsų draugeliai iš Azijų, Afrikų bus pagrindiniai darbuotojai. Antai svarami, ansai pučia, karočią. Žolės ramiai nuputinėja. Nu tai ką, komunalinius jau dirba visi tie šitais afrikiečiai azijankus. Paskui dirbs jau žiks ant technikai atvažiuos tau vamzdžių sutvarkyti, ne? Tai tu primės, kokį lygį mes čia turėsim. Oi. Patys visi skundžias, kad kaip negerai, kai jie čia privažiavę visą kitą, bet patys šitais priema visi dirbti jos. Žodžiu, nežinau, čia iš vis verta kažką šnekėti, nes aš kai pasėmiau mašiną, tai tuoj pasakysiu, kiek yra valandų. Tai va, 2 valandos, per 2 valandas išvežiau 2 užsakymus už 6 eurus. Tai nežinau, ar verta iš vis kažką čia žiūrėti, kokią matematiką gavosi, ką surinkom, ką turim. Nėra net ką čia rodyti, 36 eurai. Atsikeli vieną dieną išvarai 100 surinkė, atsikeli kitą dieną iš vis nėra ką surinkti. Valandų dabar yra 4:30. 4:30 dabar. Biškį esu susigrūzinęs, liūdna, nes
Neina čia, nei normaliai tą mociką išbandyti, nei dar kažką. Norėčiau normaliai visą dieną tai dirbti. Vakar lyjo pylė kaip iš kibiro visą dieną. Šiandien toks vėjas, kad čia pavažiuoti neina. Plius dar užsakymų nėra. Nu būtų dar tie užsakymai viens po kito kristų, tai čia dar kažką galėtum gimdyti. Dabar tai yra mėnesio galas, jaučiu vėl eilinį kartą, neturi Lietuva pinigėlių. Nežinau. Nu ryt praneša gerus orus, tai ryt bandysim iš naujo. Nu gal ryt prasimušiu kažkas, galėsiu bent vieną kažkokią tai normalią dieną normaliai išsibandyti. Nežinau, ką čia ir bedaryti. Nieko varau, jaučiu, pabandysiu pažiūrėti, ką čia prisifilmavęs esu, kas čia gero išeina, kas čia neišeina ir nežinau, bent jau aš jums palinkėsiu ramybės, o jūs, nežinau, palinkėkit man gerų orų. Nes man šiuo metu, bent jau paskutinę šitą savaitę, labai jų reik. Iki.